Tai kalbant toliau apie sodžiaus mitologinę struktūrą, o iš tikrųjų mes tą mitologinę struktūrą, sakau, yra egzistuojanti realiai ir ji funkcionuoja šiandien, yra gyvai, kalbu aš jums šiame pristatyme apie tai, kas realiai pas mus yra gyva, egzistuoja ir ką jūs savo sodybose kaimą nuvykę, ar pas kaimynus, ar važiuodami per Lietuvą, ką jūs turite pastebėti jau, kas yra. Tai vat važiuojant keliu, vat čia nuo vieškelio įvažiavimas į šitą sodybą, labai gražiai nuotrauką, žiūrėkit, vyšnių sodą žinti. Vyšnių sodas, obelų sodas, šičia, ten toliau kieme nematytis didelė kriaušė, o dar sodė. Ir dar vienas, grįžtant prie spalvų, nes man asmeniškai spalvinės simbolika irgi yra įdomu ir svarbu, Lietuvoje labai populiaru pastebėti namus dažyti geltonai. Ir kada šičia vartų nėra įvažiavimo, bet prie vartų stovi eglė, tas pačia funkcija. Šičia, va, darželis, bet jisai, kadangi nuotokų per daug nebuvo, jis nėra labai išpuoštas, bet jame gėlės yra. Yra gėlės, tik jis yra, nėra labai smarkiai išpuoštas. Ir eglė lygiai taip pat prie įvažiavimo į tą, ir šičia yra buvo senas medis, jis nupjovė, stovėjo didelis iki medis. Jis jau dėl amžiaus, ir tarp kitko va, auga nedidelis medelis, šalia jau pasodintas kitas medelis. Prasta, jeigu medį vieną pjauna, jo vietoje pasodina kitą. Dabar aš vat, jums turiu, fotografija čia daryta pakankamai seniai, dabar tos eglės jau didesnės už tą namą yra. Tai vat, ir kaip sakot, vat, matot, paradinis yra, jis yra vat, papuošyba vat, uždėta, langas išpuštas, dvi eglės, akmuo ant akmens. O šičia darželis, nu, jis toks jau, čia kaip sakykime, švelniai suvargęs, bet jis yra visien egzistuoja, jis yra kaip simbolis yra. Dabar šiuo metu jis yra gražesnis darželis, reikėtų daryti dar kitą nuotrauką, bet man kitą kartą senos nuotraukos, jis turi verti dar tą, kad, vat, ir vat, vėl, žiūrėkit, yra baltai kaip stulpo simbolį, taip pat turi šitas. Yra šitas pažymė, čia vat antroji pusėje. Turėtų būti ir taip pat stulpo simbolį gėlinė, gėlė ir daiktas padėtas. Dabar mes turim langinę šią tokio be didelių puošybos elementų, tiek kiek yra skirtas puošyba. Ir atkreipkite dėmesį, kad šičia langai, kur dedame vertikaliai ir eglutė, tai irgi jo puošybos ir simbolio elementas. Eglutė, jau mes va, simbolį šitą turim ir jau į dvi sferas suskirstumą šičia. Ir visi namo galai po šitos puošybos yra neatsitiktininis tas lentas. Jau galėtų paprastai kaimo staliai sudėti tas lentas vertikaliai prasidoti, kad čia sukt galvą, bet nieko, visada išdėstumi tam tikros struktūros ir šičia toliau einam, kad neišties. Va, čia iš arčiau, va, čia gražiai, va, tas dar truputį jau ištrupėjasi va šita vieta, iš priekio. Va čia tas pačia elementai, aš atskirai. Vat ir kita sodyba dabar nesenai pastatyta, matot, šviežias, dar tai laikų čia jau ne dabar statytas. Ir matot, yra čia žemaitėjimo. Yra žirgeliai, labai aiškiai papuoštas. Ši čia yra riboženkliai. Jeigu jūs pastebėjot vakar, kada rodžiau gale kapas ten galo pačiai, jūs jau buvote išvykus, ar tai ten spėjau, biškai. Nu kaip tas buvo spėjimas pusvalandį visiems pridurti turėjom. Tai vat, ir tai ten riboženkliai kapų kraštai, lygiai taip pat. Tai yra riboženkliai uždėti. Tai aš kaip sakiau, jeigu mes šitą ženklą dubliuojam į simetriją, mes gaunam stulpus. Ar stulpa, ar riboženklis, tai yra užbrėžtas. Simetrijos atžvilgiu mums jau formuoja stulpus. Ir čia labai gražiai viršutiniai dalyje žalčiukai, virsmo ženklai. Žalčiukai. Jeigu kalbėti atskirai apie žalčio simboliką, tai aplamai, kada mes komentuojam senąją savo pasaulėžiūrą, dažnai yra toks, ai, lietuviai seniai ten buvo jie tipo kažkokie nesupratingi, garbino gyvūnus panašius ir žalčius ir panašiai. Iš tikro, mitologija yra simbolis. Ir kas po to simboliu, kokia informacija padėta? Tai, kaip po to akmeniu, yra informacija, ant jo uždedamas akmuo. Ir sako, sakykime, žmogus garbina tą akmenį, nieko panašaus, jis garbina tą informaciją, gerbia tą informaciją, kuri yra įdėta į šitą ženklą, į šitą simbolį. Dabar lygiagrečiai palyginti, kada mes einam pakeliai, stovi, sakykime, medinis stulpas su kryžmu. Nu, tu sukryžiuoti elementui. Nu, latiniškas kryžius.
Jis mums gali nieko nesakyti, mes galim laikyti tai, kad stulpas stovi ir nieko pat. Bet mums jis neša jo religinė informacija. Žmogus nukelia kepurę ir persižegnoja. Tai yra tame ženkle įnešta informacija. Tokia. Tai va, mitologiniam pasaulyje visame yra įnešta informacija. O žalčių informacija yra labai paprasta. Šitas gyvūnas išsineria iš odos. Tai dabar, man atrodo, kas vyresnė, nenorėtumėte įsinerti iš odos ir vėl būti ten 18 metų. Su mielu noru. Vat. Yra. Taip. Dabar, kada motina supyksta arba kaimynė supyksta ant kaimynės vaiko, kokio neklaužado, ten, ar jis ten obulius iš sodo kažkokius nunešė, dar kažką tai padarė. Jie pavadina tokį terminą, teko girdėti ne kartą, vienam sako, ai, tas išnara. Dabar pati moteris gimdo, tai jinai išsineria. Ji yra oda, lieka ta žalčio ir gyvatės, o kūdikis naujas, nauja gyvybė. Ir, sakėjim, 5 vaikai 5 kartus išsineria. Ir jau vaiką, teko, kaip sakant, kaip girdėti, išnara vadina, tai ir pavadina, jeigu supyksta, tai blogo išnara, blogio išnara pavadina. Ne gėrio išnara, bet teko daugiau negimybė tokia. Ai, sako tas išnara. Dar kitas mes turim žodį, išpera, terminą. Ai, tas yra išpera. Irgi dažniausiai kūna su neigiamu tokiu. Taip kad mes šiam pasaulyje, 2 momentai mūsų ateimo į pasaulyje yra. Išnara, išsinėrimas. Išsineriam, o tai tiesiogiai galima sakyti ir fiziškai iliustruoti nebereikia, tai yra moteris pagimdo, tai išsinerimo būdas. Kitas išsiperėjimo, mes jau turim santykį su gandralizdžiu prie sodybos. Mes išsiperėjom jau iš gandralizdžio išlizdo iš kiaušinių. Tai yra mūsų atėjimo pasaulyje yra 2 būdai. Tai šičia žalčiukų uždėjimas, tai jie kartu, kadangi binarė struktūra, jie atlieka ir kartu apsauginę funkciją, ir kartu ritualinę funkciją, ir kartu estetinę funkciją. Toliau, kaip mes čia sudėsime. Ir toliau yra paprasti langai, pastebėjo sudalinti į šitą 2 kryžmas irgi. Jeigu mes turim lotynišką kryžį, tai 2 kryžmas mes turim dar kitą kryžį. Ir mes jau jį galim įvardinti kaip Nu, vat, ir žirgeliai, tai yra, kaip sakiau, vartų simbolis, yra, o žirgas yra totemnis gyvūnas mūsų, su žirgu mes siejam savo ir kaip išgyvenimą, išlikimą, žirgų žemę dirbo, žirgų kariavo, žirgų transporto, sveikimas iš taško A į tašką B, tai vienas žodžiu, mums labai svarbus gyvūnas ir mes jį jau gerbiam. Dabar čia yra Dzūkijoje nufotografuoto sodyba ir fotografijos čia nėra dar visai, tai man tiksliai surušiuotas. Matot labai gražius didelius medžius. Ir kada ši čia yra klėtelė, bus daugiau nuotraukų, tai aš čia pradu nuo to, kas sodybo šventė. Čia. Ir po šitais medžiais yra sukrautas aukuras. Ir dabar galima kalbėti, matyti to, nematyti, galima apsimesti ir ar neapsimesti. Bet mano pastebėjimais, lietuviai šiuo metu mūsų etniniai kultūrai labai gaji yra senoji pasaulyje žiūrė. Žmonės kažkodėl tai pradeda atsisukti į savo senąją protėvių pasaulyje žiūrė. Gal dėl to, kad nuimti draudimai oficialus, galbūt nėra persikėma ta etninė kultūra ir jinai savaime kaip ta pievoje žolė. Mes kiekvieną kartą, jeigu pjausim, jie visą laiką bus nupjauta, sakykim. Bet jeigu ją mes paliksim nepjaudami, pradės aukti ir pikžolės, ir gėlės, ir medžiai. Ir kada ta etninė kultūra mūsų nėra slopinama, nėra persikėma, ji pradeda dykti viskas, tas, ta, ką mes turim iš senovės, tai kas mūsų gelmėje dvasiai, jūs kaip sakėt, nežinot, kodėl jūs padėjot tą akmenį, bet jis padėjot ir tą padarėt, tai ta mūsų pradeda atsigauti ir tas tarytum sugrįžti, ta mūsų pirmapradė pasaulėžiūra, kuri buvo išsaugota 1000 metais, bet kuri ten, sakykim, 10 metais ar ten kurį laiką buvo slopinama, tas slopinimas sugebėjo tik laikinai tai sulaikyti. Tai vat, ir kada atvažiuoju tą sodybą ir aš randu joje aukurą, jau aš matau, kad tas žmogus jau tiesiog galima priskirti kaip ugnies garbintojas. Jis atlieka jau ritualus. Ir vėliau, šičia, vat, to jau praversiu. Va šičia ekskursija buvo, šičia tokia, jie taip pat atėjo prie to šventyklos, va patais pietauti, ir šičia kreitelė Dzūkijoje. Ir matot, va durų kampas, kaip tik va šitie romai, taip patys.
Va, ten, paskui aš dar kitą nuotrauką dėjęs, va, čia visokiai. Va, čia. Va, čia dar ta pati. Va, sodyba. Ir atkreipkite dėmesį, aš tik kalbėjau apie akmenis, dar aš nepasakiau. Va, matot, trikampiai, piramidės, kūkiai sudėti. Kapinių simbolikoje yra ta pati. O šį čia sudėtas tas pats, tai yra stulpai, čia mes turim trikampio simbolį ir kūgio simbolį. Ir lygiai taip pat yra, galima skaityti, yra ugnies simbolis, nes per trikampį va šitą tą patį eina kaip ir ugnies simbolis, paraleliai. Dabar tvorą, sakykime, pakankamai simboliška, tai yra apsauginė funkcija, nelieka daugiau ribau žemtis, mes turim labai, čia viršutos neturi, bet turim labai gražiai va, apačią, visas papuoštai langeliai, va, į šitą viršutinę, ir žiūrėkit, kaip čia eglutė jau sudėta visą tas, tai yra, jeigu dėsim, čia jau eglės simbolis sudėtas, žiūrėkit, kokelė su rombai, su ugnies ženklai, kampai baltai nudažyti, išskirti baltai, ne raudonai, neteko matyti raudonų kokių, šitą, teko matyti žalius, geltonus, baltus, rudus, vat, ir ant jų dar ženklai būna. Va šiuo atveju, čia yra vat, ribo ženklai, tie kampai stulpų žymi, kaip atsakau, baltieji stulpai. Va žiūrėkit, kampukai vat, tie dantytasi ir kaip aš sakiau, kur dedi šitą, kur vat, kalbėjau apie tas viršutinės briaunas ir kalbėjau kaip ornamente, jeigu mes vieną dantytą pusę reiškia, tai nereiškia, kad yra nėra antrosios. Į antrą reikia sudėti, mes turim stulpą. Ir čia kaip tik ant to kampo yra labai gerai. Vieną pusę dantytą, antrą pusę dantytą ir turim tą už kampo, tą veidrodinę antrą pusę. Simetriją ir gauname apsauginį kampą stulpą. Visuose kampuose stovi apsauginiai balti stulpai. Tai yra jau susieta, kaip sakau, vat, jau kaip pretorijos prašyta, kad prūsai lietuviai prie baltųjų stulpų gynė savo žemės. Nu, ties ta teritorija stovėdavo ir saugodavo jau nuo sakykim, galimų priešų. Tai vat, ir ši čia, jeigu vat, yra obelis jau toliau, čia Dzūkijoje. Va. Ir va labai gražiai čia matyti, kaip tik va, matot stulpas, ir va kunkelės, ir visa unglyje simbolika sudėta ir ta širčia. Ir ši čia va, matot eglės. Eglės įdėtas, eglės duris, galbūt ši čia yra pirtis. Pirtis prie upelio ir va, aš atskirai dar nepaminėjau sodyboj pirtį. Pirtis yra populiari tik tais ši čia vidurio Lietuvoje, Aukštaitijoje, Žemaitijoje nėra pirčių. Ir aš užaugau, aplinkų kaime aš nemačiau nei vienos pirties ir dabar labai nepopuliaras pirtis. Žemaičiai net vadinami bačkininkais, jie bačkai maudydamas. Dabar, kodėl taip įvyko, kodėl Žemaitijoje yra pirčių nėra, čia reikėtų daryti tyrimus, sakyčiau, religinius tyrimus, istorinius tyrimus. Tai nereiškia, kad jų nebuvo. Čia gali būti susijęti su pasaulyžiūriniais dalykais, nes pirtis, pirtyje, kur va, dabar, kadangi jo pirties buvo nepalietęs, turbūt pakalbėsiu, pirtis yra ta antroji sakralioji vieta, erdvė, kur vykdavo apeigos senovinės. Moteris gimdydavo pirtyse, mirusius prausdavo pirtyse. Ir aplamai su pirtim susietos laumių gyvenimas visas, ten per pirtį įsireikšdavo visas. Visi mitinė aplinka ir mitinė struktūra yra apie pirtį labai yra tokia, sakyčiau, tankėta struktūra pirties. Va. Ir kartu, kadangi čia jau susėda vandens pasaulis, yra vandens erdvė ir dabar dar paprašė, na, va, ši čia yra pirtelė ir, kaip sakau, žiūrėkit, langas papuoštas, yra čia moderni pakankamai pirtelė, čia nėra labai senovinis, bet jinai išlaikyta visą tradiciją eglė ant durų ir kaip tik, va, ir prie vandens šaltinio, prie upelio gražaus. Va, ir aš čia toje sodyboje nufotografavau šitą aukurą, kuris yra su šakmenų aukuras ir deginama ugnis. Tai va, čia sena sodyba. Va. Ir čia dėl to dar virš nufotografuoti, kad tai matytis būtų, kad tai iš tikrųjų apeiginis yra aukuras. Su šeimininke šitos sodybos neteko kalbėti, nes jinai jau anapilin išėjęs, taip kad aš neturėjau progos pakalbėti dėl aukuro ir visų kitų su šeimininke. Dabar dar kartą noriu parodyti, kad šitas namas vėl geltonas spalva, važiuokit, žaliai kampai čia nudažyti, išskirti. Jeigu čia nėra pošybos, bet žiūrėkit, išskirti rėmą.
išskirti rėmai. Rekonstruota galbūt šitą, nu, vat ir turim atgonkelės pušybinės, visą tai, ir šičia, ir toliau aš pradėsiu čia. Yra, matot, yra dar įdomu momentas tai, kad vienoje yra ta tradicija, kartais ne visa struktūra būna vienoje sodyboje. Vienoje sodyboje vieni elementai išlaikyti, kiti sodyboje kiti elementai, trečioje treti. Ir kada tos elementus suneši į vieną, tada pradės suvokti, kokia pilnuma, visuma tos sodybos turi būti. Vat ir pastata. Vat šičia aš biškį. Ir dabar šičia tas pats vat kiemas, vėl matytis čia yra tvartas, svirnelis. Vidury šulinys nudažytas irgi papuoštas architektūros elementais pašitais visais. Ir toliau, grįžti dar čia, bet labai gražiai vat viršutinis. Ir žiūrėkit, vietoj žirgelio yra ženklas įdėtas. Ir šitą ženklą žymi viršutinę ir apatinę, dar šičia pabandysiu padidinti. Šitas įdomus ženklas to, kai jis žymi dvi sferas, mato dangaus sferą, vadantyta į tą simetriją, tas riboženklius. Mes turim dantytą į tą tokį tą riboženklį, viršui, sakym, kaip raktas, kaip spina ten uždėta savo kišim. Labai svarbu, ši čia yra labai įvairių ženklų sudėta. Žirgeliai vienas iš variantų yra, bet žirgeliai daugiausiai galima atsekti, kai yra varta naudojama. Nes ši čia viršutinė dalis yra vartai, tam viršutiniam pasauliu, kaip sakiau, aitvarų, kaukų, ūkininkui atskrisdavo, žiūrėkit, šitie du langai nepapuošti, o šitas papuoštas ir dar viršui pridėtas. Visada šitas langas yra išskirtinai papuošimas, nes pro jį atskrenda aitvarai ir kaukai visi. Ūkininkas kaip įsigyja, sako, tas ūkininkas labai gerai gyvena, nes jis turi aitvarą. Jam aitvaras neša turtus. O kaip aitvaras atrodo? Sako, aitvaras tai skrenda virš aukščiau, virš medžių, skrenda gyvatė, žaltys kaip gyvatė, ir kibirkščiuojantis, auksinis ir panašiai visokius turis tos optinius efektus turintis. Ir dabar aš jau kada, vat, jau dabar šiek tiek užkabinu jau ir mitinės būtybės, sodybos mitinės būtybės, aitvaras labai svarbi, nes tai yra su turtu, su vegetacija, su turtu susietas, ir kuris įskrenda čia. Aitvaras dabar yra Zapyškio rengiamas aitvarų šventės ir bus čia, aš vėliau aitvarus įjungsiu, parodysiu. Tai kada mes galvojam, kad aitvaras tai yra, kada mes aitvaro lydimas į dangų yra atkartojamas, yra apeiginis ritualas. Tai yra tiksliai ir kada mes pagaminam aitvarą, popierinį aitvarą, ir aš visada maščiau, kad aitvaras tai yra šitas vat popierius, tas, kuris krenta. Ir čia nupaišom kažką, tai dar kažką, veidą galim nupiešti, dar kažką, ir mes virgutę tempiam ir skrenta dangui. Bet jūs nematėt nei vieno aitvaro, kur nebūtų ilgos odegos. Ji būna iš vieno, ir odega daroma iš blizgučių, blizgančio, ji būna viena, arba trys, arba visas pluoštas, visi iš blizgučių. Tai aš jums, tai yra, noriu teikti tai, kad aitvaras yra šita odega. Tai yra tas kosminė gyvatė, kad mums pakelti, atlikti ritualą, mes turim sukurti tą popierių, kurio dėka užkeliam, ir tada mes imituojam tą kosminę gyvatę. Ir, bet dabar mūsų kultūriškai visai akcentas sudėdamas į tą popierių. Tai yra aitvaras. Iš tikro nieko panašaus. Kadangi šitą tą uodegą pakelti nėra galimybės, tai sugalvojo sparnus, jų dėka pakeliamas ir atliekamas ritualinis, net kuriškai mes dabar apeiginį tą ritualinį nesuvokiam, jos tradiciškai, bet senoviai tai žinojo, tas apeiga. Kodėl ir kokiu metu tą aitvarą pakelti. Dabar sunku tai komentuoti, bet šita tradicija išlikusi gyva ir tas Lietuvoje net rengimas yra aitvarų šventės, kada aitvaras. Tai dabar, kas yra aitvaras? Aitvaras, jūs eisit, jeigu kada jūs keliausit keliu kokiu, ir sankryžoje rasit tokį sušalusį, suvargusį viščiuką, greičiuką kokį. Nu, jūs jau pasigailėsit, įsikišit va šičia jantį ir parnešit namo. Ir aš parodžiau jum, kur įsikišti jį. Kur aš jį dedu? Užantį. Ne. Šį. Dėdė.
Ir vėliau, kad aš jį, kad ir šitam, ir kadangi aš jį dedu, kur jį antį, kaip vadina, prie širdies, aitvaras simbolis, aš jums rodau judesį, dėjimo vieta simbolis, realizacija ta, ką mano širdis nori. A mano širdis nori turtų. Aitvaras prezuoja. Jūsų užsėgymas vyriškas, jūs taip dedat, jūsų užsėgymas... Ne, nesvarbu, tai aš sakau, jūs kišat, nu jūs sakėjim, mes aitvaras suvokiam vėl pažodžiui, ir viščiuką imant pažodžiui. Mūsų mitiniai sutrūjų, viskas duota simboliai, visos schemos, kas vyksta iš tikro kitam lygmenį visai. Tai aitvaro radimas, to viščiuko radimas, dėjimas prie širdies ir nešimasis namo, tai vadinasi, aš realizuojas, jis realizuos mano mintis, tą, ką mano širdis nori. O paprastai, kaip sakant, godumas žmogui yra nesvetimas, jis žmogus nori turtų ir tada tas aitvaras pradeda jam nešti turtus visus. Ir jis tada pralopsta. Bet dabar, ir dabar viršui, kada žmonės neša, viršui ten yra padėta lėkštutė, sakykim, ir jis aitvarą maitinti turi. Aitvaras šiaip jis nėra būtybė tokia, kai turi būti maitinamas. Nu ten ar grūdų paberia, ar ten kruopų, ar dar kažko, tai jį maitina. Ir sako, kaimynai sako, tas ūkininkas gerai gyvena, turi aitvarą, nes sako, aš mačiau, kaip jam ten įskrido tas aitvaras. Ir paprastai to turto žemėj yra tiek, kiek yra, sakym, yra kaime, sakym, 10 kg kažkokio tai turto. Ne? Ir visi kaimiečiai yra pasidalinę po kilogramo ūkininkai. Sakym. Ir dabar vienas įsigijo aitvarą, to aitvaras neturi iš kur daugiau atnešti. Tai jis vadinasi nuvagė nuo kitų kilogramų po 100 gramų ir atneša tam. Ir visas kaimas žino tada, aha, jis turi aitvarą, bet jo turtas sąskaita mūsų. Vėl čia yra moralinis etinis imperatyvas. Jeigu kitas praturtėjo, mums ir šiai dienai labai aktualu tas toks yra, jeigu kitas praturtėjo sąskaitą, bet jis praturtėjo paprastai visuomeniai, kada jis sąžiningai nesidalina, jis praturtėjo kitų sąskaitą. Ir tai mūsų mitologija labai aiškiai įvardinta. Negali kitas praturtėti labai, nes tai neįmanoma, nes yra turto tiek, kiek yra visuomeniai duota. Tai. Šiai dienai, tai mes, sakykime, kai kas turi aitvarus ir pamiršta, kad jie tą dalį turto nuima nuo visuomenės, paima savo. Ir jie nesidalina. Ir nesilaiko mūsų mitinės tos, sakykime, senovės, tos protėjų pasaulėžiaus. Dabar ir dar tame tai, kada jis užpykdo aitvarą, ūkininkas. O dabar, sakykime, verslininkas koks nors gali labai gerai sektis verslas, ten labai gerai teisi turėti tą aitvarą. Užpykdo aitvarą. Aitvaras, išskrisdamas iš namų, sudegina namus. Užkuria. Kadangi kosminė gyvatė ugnies simbolis, jos savybė yra materializuoti šitą pasaulį, jos savybė dematerializuoti. O ugnis yra vienas iš dematerializavimo būdų, kada pavirstama pelenais ir niekuo visą tas, sakym, materialioje formoje. Tai aitvaras jau, kaip vadina, keršydamas arba supykęs, išeidamas į tą turtą, tai sunaikina atgal. Taip kaip mes turim į kalną, kada į tą kalną nueinama į kalną, dažnai įvardinama kaip velnės ten būna kalne, o kitaip tai vėlinas, tas vėlių pasaulio valdovas, ir jisai atveda dažnai tą patekusį kalną ir ten jis ten pašuoka, ten muzikantą vėjo keliu ir pasikvietė, einam į kalną, mums čia yra didelės vaišės ir panašiai, ir tas atsiveda į kalną tą muzikantą, jis visą naktį groja smuikeliu ir išeinant ryte jam, sako, atveda ir parodo didelę skrynę aukso ir sako, tu prisipilk, vat maišai, kiek tu nori to aukso prisipilk ir panašiai. Ir tu išsineš, ir tas prisipila auksą, ir kada parsineša namo, jis laimingas pasideda, užmiega, rytmetį atsikelia, jis randa ką? Aukso vietoj, jis randa anglis žarijos. Nekarštas tas anglis, sudegusios anglių, ta žarijo anglis. Tai yra, tai vėl taip kaip aitvaro, tai yra materializacija. Ta, kai jis gavo ten turtą, jis tapo vėl dematerializuotas per šitą. Dažniausiai anglimis pavirsta tada, kada žmogaus godumas yra didelis. Tas, kuris paima nedaug, niekada pasakos sakmėse yra nevirsta anglimis. Anglimis virsta tik godumu
godumų perpildytas žmogus, jam turtas atimamas per... Taip aitvaras sudegina, iš kalno grįžęs tas, kuris prikrovė tris maišus, kada jam užteko, a tas paprastai, kuris paima kepurę ir prisideda savo kepurę, jam išlieka tie pinigai. Kas prisidėjo maišus, jis nebetenka tų sudeginamą ir paliekamą. Tai aš čia truputį mitinį pasaulį, koks santykis mūsų ūkininko, to žmogaus, valstiečio buvo su turtu. Tai turtą visuomenė suprato kaip dalinimosi ir proporcingai pakankamai visiems ir per, kaip čia, jeigu moralinį, etinį pažeidį, tas turtas yra pašalinamas, dingsta savaime.